Vienos gėdingiausių rungtynių šį sezoną. Gargždai yra gan gera komanda, dabar turi individualiai tokių stiprių žaidėjų, gal nežaidžia tokį komandinį žaidimą, bet šiandien ir nugalėjo tie individualūs veiksmai, tolimi metimai tokie drąsūs. Tai pagarba jiem, kad jie ką galėjo tą darė. Mūsų komandos gėdingiausios rungtynės. Gal galit plačiau išsiplės, kas gėdingiausia, kad neišlaikėt pranašumą, kurį turėjot, kad atsipalaidavot? Išlaikėm pranašumą, nesikovėm, gali pralaimėti bet kokias rungtynės. Gali pralaimėti, mes matėm ir Prienai surprizų čia teikia ir bet kuris. Nevėžis puikiai žaidžia, su bet kurie komanda gali kautis taip, kad čia nereikia nieko nurašyti. Aš sakiau, kad šiais metais labai lygios komandos. Ne tam esmė, esmė tame kaip žaidė. Per anksti vyrai patikėjo pergalę gal? Taip. Taip per nugarą perdavimas, tai dar kažkas, tai reikia, čia reikia verštis, ai, atmesiu, nepagavo, iškrito iš rankų kamuolys. Nu kaip jis krinta? Jis krinta tada, kad aš nesusikoncentravęs. Aš pasakiau, su tokia koncentracija jūs nieko negalite laimėti, nei prieš nieką čia. Daug man kamuolį aš noriu mesti, aš noriu verštis. Šitaip reikia žaisti, o ne taip, kad vienas nuo kito pasiskirsti, ai, aš prieš tai neįmečiu, tada išeikite iš aikštelės. Pirma rungtynių pusė turbūt buvo pozityvi, vis dėlto viena klaida tik per pirmus du kelnius buvo padaryta. Taip, tai viską kalbėjom, kad, vat ką ir dabar sakiau, kad Gargždai, jūs nežiūrėkite ten pavadinimą, dar kažkas, Gargždai dabar susikomplektavę, rimta komanda, viskas yra gerai, reikės kautis, matėt, kaip žaidė su Juventusu, kaip sakant, atsitiktinumas galbūt padėjo, nepadėjo laimėti. Tai viską taip įspėjom, kad reikia kautis, visai neblogai buvo. Bet paskui aš kažkaip nustebau, kad įgyvom persvarai dabar galima čia taip visokius perdavimus duoti. Ir tas kova praradus kamuolį, tai dairas kažkur iš šono čia užbėga visų greičių. Pratesimo metu atrodė, kad to kovingumo tarsi ir yra, bet individualios gynybos problemos prasidėjo ar kas nutiko? Taip, galbūt pavargė buvo, kai kurie žaidėjai jau nebe laikas lygtai rotuoti visus ten. Arminas gavo 5 pražangas, nebebuvo. Didelį nesukovojo taip, kaip reikia. Kaip tikėjomės, kad vis tiek tokio ūgio vyrai, kad reikia paduoti kamuolį, čia ne jų kaltė, čia ir mūsų mažų kaltė, kad reikia žiūrėti, kas arčiau krepšio yra, o ne vien tik tai svaidyti, jeigu nesiseka, psichologiškai nukrito tokia nuotaika ir nebekrenta, bet koks ir laisvi prametėm tokių daug metimų, tai reikia ieškoti kitų kelių. Nelabai buvo tos kūrybos. Laukia nemaža pertrauka dabar, kaip išnaudosite ją? Dirbsim. Pradedant rytoj, dirbsim. Tai Karalius Mindaugo taurės finalo ketvirto neis komandą žiūrėti, bus užsidarius salė. Dirbs. Galės žiūrėti per televizorių. Visų pirma, vėl tradiciškai noriu padėkoti Gargždų fanam, kurių šiandien susirinko tikrai gausiai. Iš tikrųjų, jaučiam jų palaikymą labai, ačiū jiem, kurie atvažiuoja, tikrai žaidžiam dėl jų emocijos ir dėl visos komandos. Dabar trumpai, žinojom, kad tai yra puolimo komanda. Stabdyti jos yra tikrai sunku, jie žaidžia laisvai, daug metimų, kas ir pirmoji pusėje ten parodė, kad jie ten dvitaškius metė 73%, tritaškius gal šiek tiek mažiau ir buvo metę tik 9 baudas, tai mes bandėm suagresyvinti tą gynybą, bet paskui ėjom į rungtynės pabandyti laimėti jų ginklų, tai realiai polimų. Tai tas ir visas ir pavyko, kad polimų ir laimėjom tas rungtynės, nes įmetėm 99 taškus. Trečiam kelny vienu metu atrodė, kad jau vos ne Šiauliai yra be nulaužę rungtynės, kas padėjo ten atsilaikyti ir nepaleist mačą? Aš manau, kad buvo ir sėkmės biški. Jie ten prametė tų metimų tokių, mes įmetėm tokių metimų, kur, sakykime, mum įkrito, jiem neįkrito, ta sėkmė tokia biškė, kur jie galėjo nueiti, nenuėjo, mes grįžom ir įvyko, kas įvyko. Turėjot galimybę užsidaryti jau ketvirto kelinio pabaigoje, kas ten nepavyko tos paskutinės atakos metu? Biškė, jo, iš tikrųjų sakiau Aizėje, kad mestų tą metimą paskutinį, bet ten šiek tiek turėjo biškė kitai būti, bet vis tiek metimas buvo atliktas, gal šiek tiek per anksti, kad nepalikti varžovom dar atakai laikos, reikėjo mest paskutinį. Nu, svarbu išmetė metimą, kad nebūtų taip, kad neišmeti metimą, paskui pats gailėsi. Giedriaus Stanilio nebuvo su komanda, kokia jo situacija? Jo, jisai taip netikėtai labai susirgo. Iš tikrųjų, vakar dar buvo treniruoti, o šiandien jau, vakar iš tikrųjų vakarais jau blogai pasijuto, tai aš jau iškart supratau, kad greičiausiai būsim be jo. Bet iš tikrųjų šaunuoliai komanda mobilizavosi, iš tikrųjų tikėjo, nors po 2 kelinių gavo stipriai velnių.
už tą 50 praleisti taškų, bet sakau, iš kitos pusės žiūrint, nu, čia visiems nėra lengva stabdyti tos Šiaulius, ypač Šiauliuose. Rodney Parvisas pratesimo metu ypatingai sublizgėjo. Kur yra jo lubos, kiek jau pastebite šio žaidėjo potencialą? Kol kas dar nežinau. Va, parodė, kad tikrai žaidėjas turi, sakykim, tą pasitikėjimą savim. Įmetė tuos metimus ir sakiau, žaidžiam su juo, kad jisai, kaip sakant, karštas, tai tegu žaidžia karštas. Tai ir parodė, kad jis tikrai turi pasitikėjimą savim, gan stiprų ir, va, ir ištraukė, sakykim, tas mums rungtynės.